Gyvename tik vieną kartą, todėl kiekviena diena turi būti kažkuo ypatinga. Nėra jokio vakar ar rytoj, yra tik šiandien, čia ir dabar. Todėl gyventi reikia kokybiškai, pilnavertiškai ir sveikai. Čia mums padės gyvenimo būdo žurnalas Sveikatos užtaisas. Joga, dieta, vitaminai, kūną ir sielą gydančios treniruotės, atpalaiduojančios pramogos ir egzotiškos terapijos. Visa tai šeštadienį vakare, 8:30 per Baltikum televiziją.